Jau spalio mėnesį Collaborative Jazz Septet bei Rahel Talks Trio kviečia į trečią kartą vyksančias jauno džiazo dienas. Jūsų laukia du skirtingi džiazo muzikos pasirodymai, kurie nepaliks abejonių net ir išrankiausiams klausytojams. Girdėsite atlikėjus iš Lietuvos, Estijos, Danijos, Švedijos, Suomijos ir Lenkijos. Susitikime spalio 21 dieną Elektrėnų kultūros centre. Bilietus platina kakava.lt.